Keitė ir Minimas. Netrukus per Džem Džem. Toliau akcijos. Kiek pasaulyje yra klausimų? Kiek tu turi klausimų? Laikas į keletą jų atsakyti. Kaip toli akmuo gali nušokuoti ant vandens? Ir kokią tolimiausią žvaigždę galime pamatyti? Žaisk su mumis ir pažink pasaulį. Kasdien per Džim Džem. Kai skamba varpas, veiksmų reikia imtis nedelsiant. Drąsiais Pontibandžio ugniagesiais pasikliauti gali ne tik gyventojai. Su savo įranga ir specialiomis transporto priemonėmis jie gali išgelbėti bet kokį gyvą padarą patekusį į bėdą. Nes gyvybė svarbesnė už viską. Gaisrininkas Semas. Kasdien per Džim Džem. Akcijų pabaiga. Skraidome su vandens lėktuve Sinde. Būdama ore, lėktuve gali pamatyti ir patirti daugybę smagių dalykų. Šiandien stebėsite Sinde skrydį virš miesto, būkite atidus. Iš viršaus galima daug ką pamatyti, pasirengę pradedam. Mūsų skrydis baigėsi. Ar prisimenat, ką matėme? Kur matėme varniuką nelaimėlį? Jis tupėjo medyje. Jis žaidė paplūdimyje. Jis buvo po medžiu. Ar jis stovėjo ant tilto? Puiku! Varniukas nelaimėlis žaidė paplūdimyje. Sindi dėkoja jums už skrydį. Šaunuoliai!